Kaste noil? Ka. Kaste mikis? Vieno solietas? Ką, kuku? Noriu kaku. Ne kaku, sakau, kuku. O, Rikė, tu čia. Va, Rikės valgo riešėtus gal. Riešėtus. Ar gražus Mikis? Taip gražus. Aš myliu Mikį. Nu, jau taip nedaryk. Pafotkin. Aš filmuoju. A. Nusiusim babytį, gerai? Gerai. Kaž... O, čia, Nu, akraustysi tašės? Aha. Na, jo mego turbūt. Ne, ne, eino, valgo riešutus. Kas valgo riešutus? Mikis ir Rikis. Mes valgoja visą. Dieną. Visą dieną mėgojo? Taip, visą dieną. A, nežinau, daug. Ar nešt vaizdą, ar ne? Nu, o tai tu mano laidą paėmėjai? Taip. Tai šukas parneš. Kadas reikis? Kite? O, reikia. Geras lygis ir yra gara.